Labas. Tai kaip čia su juo reikia važiuoti, norėtų pasmokyti viskį. Nu, noriu. Va, va, žiūrėk, tai. Nu. Žiūrėk. Žiūrėk. Užsidarė? Va, rusiško kokybė viskį, žinai, paveda. O, blek. Ne, pykė, pirmą. Veikia. Tada. Viskį. Tada va šitą. Va, oškurė. Nu. Tada. Nesankamos. Va, bėgi. Oi. Tai kad tu pats nemoki važiuoti. Na, aš nemoki, moki, žiūrėk. Va. Nu, parodi. Nu, rusiška kokybė. Nu, parodi. Ai, ne, tai man rodo sakysia jau. Kur mes visai stabdžiai? Jau stabdžiai dirba. Stabdžių mes neturim. Jau neturim. Čia šitą mašiną. Parodai. Va. Kas čia pats darė? Ta mašina be stabdžių yra. Palauk čia, reikia. Čia šitų. Nu, tai duok man pabandyti tada. Mokėsi? Mokėsiu, gal. Gerai, tai aš va, užkesinu. Gerai. Va. Čia durys man atsidaro. Šitų vokišką. Auk, čia va atsargiai gali va išpūlt. Matai? A, matau jau. Tai va šitie. Gerai, bandom tada. Bandom, aš va pafilmuosiu va. Tu važiu, o, atsargiai. Pirma, užsidaryk duris. O, kaip įnimatė. Tikrai neužsidaro. Jie bitva įmrodė. Kas čia dabar pasdarė? O, blėt. Ar užsidarė? Užsidarė. Gerai. Gerai. Tai kita susidaryk. Tai ta sėstinė. Ai. Aš tai blėt. Atsargiai, va, žinok, stabdžių neturim. Stabdžiai yra. Neturim stabdžių. Gal, kad neturim. Pažiūrėk, ar veikia pypsius. Veikia. Veikia. Palauk, čia šviesos, tai jos bereikalo įjungtas. Tai... Aš nežinau. O, moki! Jau, dabar sankabų vaidmink, sankabų. Gerai, dabar vaidinu. Ir dabar pilnų gazų ir sankabų atleisti. Ir jums pilnų gazų. Centras, matau! Krata! O, krata! Čia labai krata! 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 Čia kažkas reikia jų pirmą. Tu moki? Aš beveik važinėjau.